Kaip? Kaip visada vaizdingoj vietoj. Nu, tamsu, tai tiek to ir vaizdo, bet visai rami vietelė. Sveikas. Sveikas, oi. Nu ką, dozės atnešė, tokios neblogos. Bombikės. Bombikės. Ragausim, turėtų būti geros. Viskas. Privalgiam. Reiks judėt į palapinę. Užbombino mane. Žiauri dėkui. Žodžiu, guminukų, bačka. Gal turėsiu ką keltę veikti. Dėkui, dėkui. Ir už ką gerą kelią. Spraitos skardinės, čia penkios kokios. Ir netgi Audrius padarė štai tokį atviruką, lankstinuką, fotomaketą iš mano kelionės. Ir dar vienoje nuotraukoje yra Viljamas, su kuriuo susitiksiu jau sekmadienį. Ir jis specialiai padarė du ir sako, jeigu nori vieną gali, kaip namioką sako, gali Viljamui padovanoti, nes vis tiek vienoje nuotraukoje jisai yra. Tai būtinai tą ir padarysiu. Tai bus ir Viljamui surprizas, ir man čia didžiulis surprizas. Eina sau, eina sau. And by the way, and this is a present for you. No, that's super nice. He gave it to you? He gave it to me and suggested me he make two. Okay. And one for you because they... Oh yeah, they I'm here. Are... Yeah, I steal my t-shirt. I lost it during my trip. I forgot it like 2 days after that. I forgot it in a place where I stayed. I was hosted there. Oh man, that was amazing. Čoltunga. Yeah. Vakar naktį brolis nuėjo patikrinti pašto dėžutės, nu jis mėgsta kartais, ir atnešė man laišką. Atplėšiau, gavau labai gražią dovaną. Bon voyage. Keliautojo Aurimai. Sveikinimai įgyvendinus vieną iš gyvenimo svajonių ir pasiektą Lietuvos rekordą perplaukti Dunojų baidare. O dabar laikas planuoti naują gyvenimo kelionę, kuri tau atneš naujus įspūdžius, potyrius ir draugus. Sėkmės. Audrius ir Asta. Nerealiai. Atsintė dvi kopijas. Ir labai ačiū Audriu. Audrius, kaip matėt, man taip pat buvo padovanojęs prieš metus laiko, kai mes susitikome netoli pūlo Anglijoje. Jis man įteikė tokio pačio formato nuotrauką, tik tais iš Skandinavijos kelionės. Ir jis juos įteikė du. Vieną padovanojau Viljamui. Ir dabar, kadangi Audrius vėl man padovanojo du egzempliorius, tai manau būtų visai gražu pratęsti tradiciją ir antrą egzempliorių nusiųsti Viljamui. Žinoma, čionais jau Viljamo nėra, bet Viljamas tikrai nemažai prisidėjo prie mano šitos kelionės, nes gal daug kas nežino. Viljamas paprašiau, kad Viljamo nupirktų man SIM korteles prancūziškas, kurias aš naudojau visos kelionės metu. Jos buvo aktyvios visose šalyse ir taip turėjau internetą. Tai žinoma, aš viską už tai sumokėjau, bet panašiai, bet Viljamas man buvo tarpininkas, mano bičiulis nuo Skandinavijos kelionės. Tai manau, atsidėkodamas reikėtų Viljamui nusiųsti taip pat šitą. Tai būtų tokia tradicijos pratesimas. Tada Omahos paplūdimyje aš įteikiau Viljamui savo mūsų kartu įgyvendintą kelionę. Nes jisai taip pat mynė aplink Skandinaviją. Na, o dabar Dunojumi. Tai labai labai ačiū, Audriu. Enjoy every moment of your new adventure. Nu ką, ir vėl Vilnelis, vėl reikaliukai,
varom. Varom truputį duot reportažą. Sveiki, gyvi. Labas. Žinodamas? Jo, susitikėt linkio. Tave tik. Aurimas. Malonu. Ne, ir visu. Malonu. Viskas. Ačiū, visą gerą. Visą gerą. Po savaitės ar dviejų pasirodys reportažas per Kakadu iš mano kelionių. Tai va, toks ir buvo planas Vilniai. Dar reikės Viljamui paskambinti. Įdomus paradoksas, nes va, čionais Lietuvoje vis draugų mažėja, bet iš kitos to pusės užsienyje per kelionę susirando vis daugiau draugų. Va, Audris iš Anglijos, Viljamas iš Prancūzijos, Rūta iš Berlyno, bet Rūta jau grįžo į Vilnių gyventi. Nu, žodžiu, Baptistas iš Paryžiaus, iš dalies jau dabar turiu, kur va Paryžiai atšvesti naujosius metus. Tai parekomenduočiau jums, jeigu keliaujate užsienį, tai stengite susirast draugų, pasiklausinėt, kas kaip ką veikia gyvenime, kaip jie tenais gyvena ir tokiu būdu plėsti savo požiūrį ir tuo pačiu atrasit va labai gerų bičiulių, kurie net ir po metų laiko va atsimena, atsinčia atviruką, atsinčia nuotraukų. Tai nerealu yra. O aš jau lėkiu į Kauną. Čia Bambino vakaras. Reikia montuoti vlogelių. Gero jums ketvirtadienio, penktadienio. Nežinau, kada žiūrit vlogus. Matysime ryt.